Medikų bendruomenė pagerbė iš gyvenimo pasitraukusio Vilniaus Respublikinės universitetinės ligoninės gydytojo atminimą. Iš valdžios reikalaujama imtis veiksmų, kad daugiau tokie atvejai nepasikartotų. Šią savaitę nutikusi tragedija paskatino medikus garsiai prabilti apie darbę patiriamą psichologinį smurtą ir patyčias. Jų teigimu, problema ne tik maži atlyginimai, bet ir milžiniškas darbo krūvis bei jaunų gydytojų diskriminacija. Ligoninės direktorė pripažįsta, kad žmogiškų santykių problema gydymo įstaigoje egzistuoja. Direktorė žada dėti pastangas, kad ji būtų išspręsta. Šeštadienį gydytojai nuo ryto degė žvakutes prie sveikatos apsaugos ministerijos ir prie ligoninės, kurioje dirbo jaunas medikas. Jeigu dar prisideda psichologinis teroras darbe, tai na, pervargė žmogus, mes matom, kokio žingsnio gali imtis ir tai yra labai baisu. Kaina yra labai didelė ir mes norim apsaugoti kitus žmonės, jaunus žmonės, kurie patiria tą psichologinį smurtą, kad jie gautų kažkokią pagalbą, kad jie nedarytų taip, kaip padarė Vytautas. Žmogus buvo žeminamas savo kolegų, paciento akivaizdoje visaip kaip. Ir tai yra ne vienetinis atvejis. Lietuvoje labai labai daug tokių atvejų.